Sportland. Be First Podcast. Žodžiu, jo, sveiki susirinkę, labai džiugu, kad rinksimės šeštadienį, visi. Su mumis Žygis, Deividas, vienas iš jų sukūrė dainą maršui. Spėkit kuris. O Žygis organizuoja patatusą po visko. Tai vyrai, kokioj pirty ir su kokiom... palauk, negaliu, ieškau dabar žodžio. Ne kiek mažai dinastikai. Ja. Ir kokios tai Ukrainos plaštakės bus atplukdytos tūsui pagerbti šeimos vienetui vyrams vieniems pirtį daužant vieną tetą. Aš siūlau, mes taip ir pradėkėm viską iš tikrųjų. Mes taip ir pradedam... Tokiuosi įrašyta jau buvo visi. Mes pradedam dar vieną Sportland podcastą. Iš tikrųjų, po ilgą laiko susirenkam ir turim nuostabią įžangą. Mes turim žmogų, kuris yra ne tik įžangų maestro, bet ir humoro, jokučių, paukštų meistrelis, šaunuolis toks. Ir, žodžiu, bičas, humoristas ir žiauriai geras humoristas. Tai Dominikas Klajumas Labukas. Sveiki, sveiki vyrai. Sveiki, Dominikai. Ačiū, kad pasikvietėt. Labai gražu, teliką didelį turit. Bet tu turi žalią sieną, pavyzdžiui, tau gal. Jo, turiu ir dabar retrospektyviai žiūrint, jau geriau čia teliką būčiau kabinęsis, nes, ta prasme, mes ten grežiam į tą sieną, atsimenu, mes konstravom tą sieną ir aš esu žiauriai nenagingas, čia yra mano problema. Ir išsinomavom su kolega Egidijum graštą, tą ne graštą, tą perforatorių ir ten grežiam tokias sienas, ten darėm visą kitą. Ir kažkurio momentu kažkaip taip kreivai grežiau ir jaučiu toks, dingo graštas į vidų sienos. Taip va, nu, nebegrežia ir tiesiog taip, įčiažia. Ir po poros dienų atėjo pas mus tie nuomininkai ir sako, čia kažkodėl per sieną bėga vanduo, tipo, su termo tuo matuoja ir mato, kad karšta siena visa. Nežinot nieko? Aš... nieko nežinau ir sėdžiu. Ir, nu, aš turiu tą tokį iš vaikystės, žinot, kur bijai pasakyt, kad sudaužiai kažką, kur gal diržo kažkada gavau, gal dar kažkas ir sėdžiu. Ir ten atėjo, jie ten tikrina ir sako, žinok, turėsim grindis kelt, viską čia ir aš tik sėdžiu, oh my god, man šakės, aš chatą turėsiu atpirkti, žinai, tai dirbsiu, dabar darysiu podcastus tam, kad sumokinti iš senamiesnį stovinti namą visą, nes ten gyvena dar ten 10 šeimų, ten žinai, kažkoks politikas, ten šakės man užtasys pateismą. Nu ir sakau, o žiūrėkit, o kas jeigu, vat, nu, vat kas nors grežia būtų šitą, ar yra, ir, va, tokį, ir su kukė galiu tą vodėką grežia, sako, ne, neįmanoma, nes sako, jeigu tu būtum vamzdį palietęs, tai tu būtum ištirpęs tą pačią sekundę, kaip per mumiją. Atsimenat, kaip, nu, tipo, kad iš karto spaudimas, tu būtų šovęs, tu būtum sužinojęs, tai sako, šito dalyko negalima, o, ačiū Dieve, viskas gerai, tai reiškia, tiesiog blogai chatai. O tu džiaugiais, kad tu nepagražiai vamžio, ar dėl to, kad nenumirėjai? Aš džiaugiausi dėl abiejų dalykų, bet... dėl antro vėliau pradėjai džiaugiausi. Aš turiu tokį stiprų gėdos jausmą, kad kartais noris prasmėgti žemę ją pačią, žinai, tas, kai jau gėdo pasakyti, ką pridirbai. Bet tai man tas pats, žinok, aš irgi esu žiūri nenagingas. Pavyzdžiui, namuose, jeigu reik pakeisti kokią nors mandresnę lemputę, tai sen, aš ties tą vietą pasiklysiu, tau tas pats, ar ne? Buvo taip labai ilgai, po to tas, kur jau... Vienas jau turi gyvenžinai, nu, tai ten porą kartų neišsikvieti ten meistrų, dar kažkas, nu, jau reikia, nu, jau, nu, taip pat jau spjaudo į laidus, nu, taip pažiūri, kas bus, porą kartų nusipurtai, nu, tai jau ten porą dalykų moku, ten dvarštą, ten dar kažką padaryt, nu, tai didžiausias kol kas įrengimo dalykas buvo, tai va, sakau, studija, va, tipo, įsirengiam, ten pasistatėm, žinai, ten tysiam stalą į viršų, ten dar visą kitą klijavom, ten soundproofinam, žinai, visą kitą patys, nu, tai toks buvo... Toks berniukos, tai proliuko dalykas pagaliau. Okay. O bandėjai ką nors su lipnė juostą taisyti? Tai yra kažkoks tas čartas, nežinau, aš nežinau, ar čia galima prašyti, kad kažką ekrane uždėtų. Tai, bet šiaip... Mes uždėjom jau šitą ekrane. Tai va, nu, bet žodžiu, yra toksai, yra tokia ta vadinama mechaniko ar inžinieriaus lentelė, kur, tipo, yra vienoj pusėj VD, kitoj pusėj, tipo, izolkė. Ir, tipo, ar jis turi judėti taip, tai VD, ne, tada izolkė, ar jis juda, bet neturi judėti, tipo, izolkė, o jeigu nejuda, bet turi judėti VD. Nu ir, tipo... Šiaip labai naudinga informacija. Žodžiu, vaistai nuo visko yra, išpilipti juostą ir vadakiam. Jo, šiaip viniojas esu, aš, mano tendencija, biškiai yra šituose dalykuose, aš neturiu,
to tokio, aš nemoku konkrečiai labai gerai padaryti dalyką, bet aš moku up to a point, kad jis taip veiktų. Žinai, nu va... Kad funkcionuotų. Jo, nežinau, yra toks serialas New Girl, nežinau, ar matėt, ir ten yra toks personažas Nick, kuris viską pataiso labai blogai, bet veikia. Nu ten, tipo, kur tūlikas, nu va, žino, tūlikas, nu va, čia tūliko siena, pavyzdžiui, ir ten atsidaro vieną plytelį ir ten viduj butelis ir jisai su svareliu apačio ir ten jį laša vanduo ir kai jis prisipildo, jis išbėga ten kažkaip, nu va, tokie dalykai. Tai aš tokių dalykų galiu padaryti, bet jie bus labai negražus ir kažkada jie, tipo, nu, sulaž. Okay, nu bet kažkada, žinai, vis tiek pirmą kartą jau padarėjai jų sujungimus, sakėjai, pirmą kartą išmokė, viskas yra cool, tai tą progą mes šiek tiek pereikim prie kitų pirmų dalykų. Pirmų dalykų kalbant šiek tiek apie tavo praeitį, galbūt vaikystę, paauglystę ir pirmus kartus, nes Sportlando šūkis Be First ir būtent tie pirmieji kartai mums yra visą laiką aktualūs ir įdomus sužinot. Tai pirmasis klausimas, paprastesnis, pirmoji tavo batų pora. Nu, tokių batų, kur tu jau gerai jau įsiminė ir... Taip, kas baisiausia, aš visur, aš vaikystėje buvau labai modnas vaikas, aš turėjau tokį, aš labai labai mažas neatsimenu, bet aš labai atsimenu tokius lakuotus batukus tokius turėjau ir aš turėjau tokias velvetinės kelnes ir tokį golfą, nu aš kaip, kaip pimpas vaikščiau visiškai, tipo, toks tikrai fleitų klubo prezidentas toksai ir aš labai atsimenu tos batus ryškiai, todėl kad aš išmokau su jais daryti garsą taip ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Oh my God. Ir mano ryškiausia, ir aš juos atsimenu tą kartą, kad aš dariau 9 forte. Mes ėjom. ir man džiauriai išdegė šitas dalykas atšvyti. Mes einam, mum pasakoja, kaip ten, žinai, šakės ten Kaunas, o Jėzau, ten ašarom metaliniam berkė, ten skulptūra, žinai, ten kažkokia už širdies susiems motina vaiką laiką, ir aš ta-ta-ta-ta-ta-ta su golfu. Nes aš tuo metu šokis lankiau ir savalaikis toks. Jo. Išstojimas buvo. Tai žodžiu, tavo batai, lakierkas, blizgančius, labai cool. Darvinas, pelkim nuo batų toliau. Pirmoji sporto šaka, kurią tu esi išbandęs? Jeigu neklystu, pirmas mano buvo aikido. Lankiau kažkada. Aš mano anksti labai nuo kovos menų pradėjau, man ten visai gerai sekėsi, nes ten tiesiog ten su lasda reikėdavo pamojuoti ir aš ten gerai pamojuodavau, ten turiu ten kažkokią antrą vietą, nes gerai mojavau. Ten tos katos, ten kažkaip čia, ten visi šitie, tai šitą atsimenu. Faina būdavo, ten visokius kulveršius darydavom. Ten, yra tekę panaudot praktikoj, kur nors čia ar lasdos mojavimą. Jo, esu... Esu kažkada esu kažkada nešiau bičą iš laiptinės girtą. Galvok, kokias aplinkybės, žinai. Nu yra visko buvę gyvenime, šiaip tiesiog, bet nešiau bičą ir aš jį taip išnešiau iš laiptinės ir jis mane atsisuko ir jis turi tokią tipo tatyrkę ir tipo lygus veidą. Stylas? Taip, tą patį galvojau, čia tas, kur vaikšta po Vilnius. Ne Tysonas, okay. Bet kitas, ir jis toks senis zekas, nu kažkoks tai, ir jis pradėjo mojuotis, tai ten... Ką iš karto, ne? Tai va, tai yra tekė. Tai pamoka ateičiai, kad kitą kartą, kai neši girto čiuvą, daryti iškart German suplex. Aha, pat ką reikia daryti žmogui, kuris potencialiai ten susižeidęs, arba ten vidinis kraujavimas prasidėjęs nuo German alkoholio, dar vis kita inkstas pradurtas, dar visi kita, tai reikia tiesiog mest kaip druskas maišą, žinai. Damuštri. Užbaigti jo kančias. Da, svert druską. Okay. Pirmieji nuotikai, aiškus. Dabar pirmas darbas tavo, kuomet uždirbai kokią kapeiką jau? Statybose. Dirbau 14, ne, palauk, statybose arba botanikos sode. Botanikos sode. Jo. Klajumiškai labai. Miksas, jo, nes nu, mano močiutė pažinojo tokį ten kažkokį, visą laiką būdavo, Dominika, atsimeni Vincuką, žinai, nors tipo, nu tai vat Vincukas tau dabar darbas suras, nu ir ten kažkoks Vincukas yra, kuris ten kažką daro, nu ir į botanikos sodą mane įkišo, atsimenu. Tai ten būdavo, nu kur ateini, ten 4 valandom anksti ryte karučio pavežiuoti ir ten su traktoriuku pasivažinėjai, nu ir viskas. Tai dar visai cool traktoriuku. Jo, ten labai taip fainai buvo, padirbom ten su draugeliu ten porą, atvažiuodom į Kairienus, pasėdėdavom ir taip va, ten su tom tetom pašnekėdavom ir viskas. O ar buvo statybos anksčiau, ar botanikos sodas, negaliu pasakyti, bet turi tarimą, kad statybos anksčiau buvo. Ir žiauriai nesisekė man, labai, nes... Nu, aš biškį taip, nu, ką žinau,
ten tokios labai zonskos panetkės, ten tokios buvo, ten sėdi, eik ten, tipo, ateik čia, žinai, ir tu tipo, ateini ir sakai, eik sidro, nupirk, žinai, man 14, eik, nupirk sidro, žinai, atneša tau kompaktą, įrašyk man happy three friends, tu kompą turi, žinau, nu ir tu va toks, tipo, žinai, sėdi ten, geria vis laik ir aš nežinau, ką daryt, tiesiog tas astrojkės, tu toks... Statyt, ką nors? Bet statyt ten davė, aš ten su perforatorium kratausi rankos, nelaiko ten, žinai, nu toks... Nu, o ten buvo kitų 14-mečių vaikų, kurie kaip vyrai suaugė, atrodo, jie tiesiog, nu, vat, yra tokių žmonių, kurie gimsta, va, tokie, o man tiesiog, aš ten... Neskamba itin legaliai. Nebuvo ne trupučio, aš ten pridaužiau plytelių, ten prigadinau viską, ten, nu, žodžiu. Bet tai, žinai, sen, kai aš esu pagalvojęs, kad, pavyzdžiui, kai tu dirbi nelegaliai, tu gali viskai namą nugriauti, o dzin, ir tau niekas negalės nieko pasakyti. Gali tas namas ant tais užgriauti. Nu, yra tiesos. Gerai, žiūrėk, uždirbai pirmas babkės, statybos, botanikos sodas, gavai tas babkytės, kur išleidai? Pirmasis pirkinys, kurį tu, tarkim, atsimeni, kuriam taupiai galbūt netgi. Bandau atsiminti. Šiaip labai ryškiai atsimenu, kad pirkau PlayStation 2 kažkada, bet man atrodo iš tų pinigų. Man atrodo tikrai, nes labai po to atsimenu, kad labai žaidžiau, nes niekada vaikystį kažkaip neturėjau tų šitų, nes tėvai nepirko. Ir vat tas labai ryškus, kur užsidirbai savo pinigų, nuvariau pas kažkokį šeidį bičą į žvėryną, kuris ten atvarė, ten, žinai, senė, tu pleistuką parduodė, ką tu čia aš tada, tai va, nusipirkau ir man atrodo šitas ir buvo. Okay. Aš galvoju, gal iš mano brolio pirkai, nes mano brolis, mes kai turėjom PlayStation 2, mes tėvukas iš Amerikos buvo atsiuntęs netgi, tai mes ten buvom, žinai, jau unikalus, turėdami tokį dalyką. Ir paskui atsibodo, nes turėjom tik du žaidimus, Lietuvoje dar nebūdavo kur įsirašyti, žinai, tuo metu, bent jau telišiuos. Nusipirkto neįsirašyti. Ai, tiksliai, jo. Nu, jo, nusipirkai, taip ir sakiau, kitais žodžiais, senaisiais. Tai žodžiu, ir dingo tas PlayStation kažkokį momentą. Ir aš tik tais po kokį 10 metų supratau, kad Lem, mano brolis buvo Delavar, senis tapudojo pardavė. Tai paklausiau brolio po 10 metų, kažkur plus minus gal netgi daugiau. Sakau, tai pardavė PlayStation, ne? Senis viskas, ta prasme, buvo išraudęs. Sako, bet gavau 300 litų. Aš sako, taškiau į kairę, į dešinę, visas šaibas. Sako, aš galėjau gert savo pirmąjį alų. Sako, kiek tik nori, žinai. Tai sako, gal šeidį bičius buvo mano bratkis atvaris į Vilnių prastum PlayStation. Už kiek pirkai? Nes gal 200 kažkiek, ten buvo 200 PM, gal kažkas tokio, ten tokį panaudotą labai pirko. Okay. Nes žemaitiško akcento tai neatsimenu. Na, žinai, tada nebrat. Kuntų tropne, ateik, čia perk, čia PlayStation visus. Naujų žaidimėlį toro. Gerai, eikim prie tavo dar tokios jau karjeros, kurie užsitęsė, tai kada... kurį užsidėsiu. Visiems statybos ir botanikos sodo darbuotojo karjerą net tikrai neprasidėsiu. Čia užuomina, kad jau reikėtų keisti. Ai, ne, čia tipo... Gerai, pats kelti, kad taip galvojat. Pirmas tavo parašytas šposiukas. Aš atsimenu savo pirmą stand-upą, tai apskritai mano pirmas stand-upas buvo, kad Bajeris pirmas parašytas, tai nežinau, ten gal kažkur kažką ten pas kokią... klasiokė anketoj. Žinai, kur ten palinkėjo nevežimas ir trys. Nu, ten būdavo tas kažkoks puslapis vienas, kur ten turėdavo kažkokį palinkėjimą parašyti ir aš ten parašydavau kažkokią nesąmonę. Bet kad stand-up'e, aš labai atsimenu, mano pirmas stand-up'as buvo apie botanikos sodą pasakojau, nes tenais buvo mano darbas ir tenais buvo visokie dalykai. O taip pat, o po to... Bliama, aš atsimenu, mes su klase, aš dar tuo metu, aš kai humoro klubą prisijungiau, aš tuo metu dar mokykloj buvau. Rimtai? Aš nežinau, tu dalyko. Ir tai aš, man atrodo, jo, mes ėjom su klase į ekskursiją į signatarų namus ir tenais pradėjo pasakoti apie Joną Basanavičių, kuris ten turėjo, nu, ir jisai visas jo ten gyvenimas, visa kita, ir pradėjo traukti tokius dalykus, kaip ten lazdoji, kad jis kardą turi, kad jis ten šūnį didžiulį turėjo, ten šautuvą, pelėdą turėjo, nu ir aš kažkokį ten sukūriau bairį, kad jis atsit superherojus buvo lietuviškas, nu ir jis ten tipo su to kardu ir visa kita, ir va čia mano buvo toks bairis. Ir jis man atrodo, jis tuo metu geriausiai ir suėjo tada. O tai, jeigu sakai, mokyklai, tai 12 klasė ar dar anksčiau? Jo, 12 klasė. Bet čia jau, jau ta prasme, į mokyklą atėdavai su koja atsidaręs duris, ne? Aš antrus metus 8 klasė pasilikau. Be bairio. Čia nėra, kad aš supoja... Kokį tu bonusą užsidirbsi, tu tiesiog nebegali. Mane, aš tipo, tu... Bliama, kaip sunku kartais jis... Nes čia yra labai aiškas ribo šitą vietą. Ką aš galiu daryti, bet... Du žodžiu, prie tų paprastesnių vaikų. Okei, supratau. Tai...
Tai žodžiu, dar tokį norėjau paklausti klausimą, bet jau turbūt atsakėjai jį, kad tavo pirmas kartas ant scenos jau oficialiai buvo toj pačioje 12 klasėje, ne? Ar dar anksčiau, galbūt ten mokykloje kažkokį ten jau darydavai šokių performansų? Aš kulniukai savo. Tik ekskursijose. Jo, nu aš buvau tas toks biški teatrališkas ten vaikas, mane ten labai imdavo nuo anksti ten visokius ten vaidinimus, ten dar visą kitą, tai aš ten tasydavau po tas scenas, ten ir šokau ir dar visą kitą, tai aš kažkaip tos tas visą laiką buvo, bet jau tipo stand-upas, tai jo, su humoro klubu ir nuo tada jau. O Klapčiukų tapai irgi, kai kažkas nutempė, ar pats savo ar nuėjai? Mano mama vaikšto į bažnyčią reguliariai, jai patinka ir faina, ir kažkaip sako, yra vaikų mišas, ir ten yra kitų vaikų, ir visa kita, ir vis tiek jinai mane vesdavosi į tas mišas, tai, ir aš žiūriu, ir stovi tie Klapčiukai, visi juos žiūri, aš vaikas dėmesį mėgstu, toksai, ir ten jie stovi ten su tom, ten, nuo katedra, tai ten ne kažkokie miestelio bažnyčia, ten jau tu ten gauni viskas, ten tvarkingai iškrakmolitas, ten visokie škapleriai būdavo, dar vis kita, nėra to tokio, kur pusamžį senį su varpeliu ateina ir iki čia to tokia neriniuota, kur skeičiūzai išlindė po apačią, bet žinot, tas toks, kur puchavikas po apačią, bet jau taip va, tas, kur girgždėdamas per grindis, ne, pas mus... Bet gal tu skai katedrai? Taip, Vilniaus... Tu čia buvai rimtas bičas, tai tu galėjai... Bet tu taip sakai, lyg ten kažkoks tipo priėmimo procesas būtų, ten belia ką priema, ten nėra, kad tipo atėjai, tipo senį, ten žinai, šaibų, ten pati lagamino kapelioną, žinai, tipo... Jei nuvarytumį kaimą, tikrai tą vertintų labiau negu, žinai, tą kaimą Klapčiuką, aš manau. Ai, kur dar pažiūrėčiau, kad... Tu buvai top 10 Lietuvos Klapčiukų vienu metu, pagal lokaciją. Gal, kiek ten šiaip jų būna, kiek ten yra? Katedroj tai žiūri daug būdavo, mūsų tai ten būdavo kokio dvi eilės, va taip. O buvo konkurencija dėl geresnės vietos, dėl spoto kažkur ten prie nebūdavo, kad ten, žinai, šiknai kunigo šlaunį trindavomės, kad šilčiau būtų, žinai, kad tipo, daugiau duotų ostijų nešt, bet būdavo, tipo, būdavo tie gerieji darbai, būdavo blogieji, būdavo tas ten... Vienas ten skambina, tai ten skambina jau ten tas krūčiausias, nes turi nesufeilinti, nes turi ritmas būti ir visa kita. Kitas ten visa kita. Aš ten dažnai laikydavau kunigui tokia metalinė lėkštė tokia būdavo, kurie ten, tipo, kad nes ten būdavo, iškrenta ten seniem žmonėm, dar kažkas ten gaudavo, ten apsilėta. Tai čia blogiausias būdavo šitą? Ne, tai tu su kunigu stovi, visa kita, taigi tu visi žmonės ir tu, tipo, kunigo. Tai sreitinguokim tada, pirma vieta yra skambėjimas. Gerai, pirma vieta skambėjimas. Aš dabar renkuosi tarp rankų plovimo ir tarp to skrepliaus gaudimo. Mano dabar yra šitoje vietoj. Nu, bet sakykim, kad laikymas šitą, nes tu ilgiau su kunigu pabūnė prie visų akių ir tu tipo, matot, štai yra. O kitas po to yra rankos, kur nusiplauna. Iškart pasakysiu, kad kunigai nesiplauna rankų normaliai. Tikrai nėra etiketo. Nu, mes... Pandemijos metu jie tą su pirštais, va šitą tipo pirato, šitą tipo italo dušą vadinamai padaro. Aldente ir viskas, ir metą tada. Tai, aišku, jie ten turbūt nenori išvesto vandens gedinti, nežinau, ten kažkaip. Tai taigi gali užšventinti labai lengvai, ne? Tipo vandenį. Aš nežinau, ar ten taip, ar tipo, tai ten pašventina ir visa kita, bet turbūt, kad ten nereiktų rankų ten ilgai išluostytis, kad greitai padaryti. Žodžiu, sėmė yra, tai nereiktų. Simerkia ir viskas, jau. Ok, grįžkim dar į mokyklą. Aš čia blogiausias jau? Aš vis dar laukiu to. Tai blogiausias, gerai. Bandau tris metų vardinti, man reikia dar visų, nes kažkaip. Bandau dabar visus atsiminti. Kažkas dar buvo, ai, va, blogiausias, va, nešt daiktus procesijai. Va čia yra, tu atrodo, didžiulė, tu atrodo, kad tu prieki, ir, ne, čia duho darbas, todėl, kad jisai žiauriai sunkus, jisai žiauriai lėtai ir būna kartais procesija stoja. Tiesiog, ir tu turi laikyti, ir tu negali ant žemės padėti, nes tai yra šventas daiktas, ir tu tiesiog stovi, tau dreba rankos ir viskas. Ir va čia visą laiką būdavo tas, kur visi bėgdavo į šonus, nes ištraukdavo tokį medinį kryžių, nes buvo toks metalinis didžiulis, kur tipo suaugę neždavo, o vaikam tokį medinį duodavo. Ir man atrodo, kad to medinio viduje tas metalinis būdavo, nes jis nelengvesnis. Tikrai. Nu ir neždavai. Tai čia būdavo tas jau blogiausias. Aš dabar prisimenu Zarasuose, ne taip seniai mačiau, irgi buvom su mama
mato prieš Velykas nuėjo ir tipo laukėjo ten irgi vaikšto kažką ir buvo vienas klapčiukas čiuvelis, ant jo nugaros kuprinė uždėta, kur yra subas. Aha. Su kolonkė nugara. Ir kunigas ten tipo per mikrofoną šnekartas vaikas toks. Taip. Subas ant vaiko nugaros, tai čia klasika. Aš jau traukiau telefoną nufotkinti ir mama tipo ne, tiesiog nesu. Tas, kurie kitaip, kur kapišoną reikia dėtis, kad neišplėštų ausų. Žiūrėk, geras buvo tas subas. Ok, tai pats blogiausias turim tris geriausias, turim vieną blogiausią, grįžkim dar į tavo mokyklos laikus. Sakyk, kad mėgdavai paprikolinti, nebūdavai kažkoks ten super populiarusis, ar ne, kaip spartu. Tai koks tu buvai mokykloje, tipo, neklaužda velnės, turbūt velnės, nes aštuntoj klasėje paliko antrą kartą, bet kiek velnės? Sunku velnių būt mokykloje, kai nesijoji, žinai. sunku būt nebūnančių velnių. Bet šiaip aš toks biški velnys vaikas buvau. Ne tai, kad ten prie vaikų kabinėdavus dar visą kitą, bet ten, žinai, ten sugalvoju ten paraką papilstyti namuose, žinai, ten tipo, į tarp petardučių pasigamint dar kažkokių tokių dalykų, ten, žinai, netyčia ten knatą uždegu namuose, ten ant linoleumo lykės, dabar tarp toks juodas dryžius iki dabar pas mamą. Okay. Nu, vat toks kažkoks, kur reikėdavo, mano mama sakė, kad reikėdavo visą laiką mano energiją kažkur dėt. Visą laiką, tai visą laiką bureliai, šokiai per mažai, prie šokius prisigalvoju, tai prie šokius kanklis pridėjo. Nu, tai grodavo dar valandą kanklis, tai grojo. Gerai. Tarpuose yra dvi dienos reikia kažkaip užimti vaiką, mamos nėra, eidavau į tas, kur būdavo... Kažkaip po pamokinės būdavo tokios pamokos, aš neatsimu, tokios pamokos būdavo pas mus mokykloje, kur tėvai tavęs galėdavo ateiti vėliau pasimti ir dar būdavo ten atsit porą pamokų, bet tu ten sėdėdavo į namų darbus darydavo. Okay. Tai ten į tokius eidavo, po to į tuos nebeidavo, tada prasidėjo iki do, nu ir taip, taip tarpose visą laiką užimta vaiką, kad jis neturėtų, nes kai užsikaupė energijos, tada prasideda tipo ir linoleumo tikrinį ir Dovido žvaigždė. Žinai, nes pažįst, nu niekaip nesusiję su antisemitizmu, tiesiog, nu vat, tiesiog sėdi pjausnį, nes žinai formas. Wow. Nu žodžiu, supratau. O tai mokykloje, kad ir kaip retai lankydavai, atsimeni, kokia mėgstamiausia tavo pamoka, pavyzdžiui, kur realiai patiko, ta prasme? Nežinau, man sekėsi kažkuriuo metu biologija šiek tiek, po to nebesisekė. Aš galvoju, nelabai šiaip. Man kas yra, man iš viso, man su pačia švietimo sistema nelabai geras buvo santykis, nes tas mano hiperaktyvumas ir mėtymasis tarp dalykų ir kažkaip švietimo sistemoje aš labai nepritapau. Tas toks buvo, kur mokytojai, jie turi su dar 20 vaikų dylint, o tu staiga kitoks, žinai, ir tu pats nežinai, ką daryt, tau ten hormonai siaučia, tu nežinai, ten čia dabar tą daryt, eini klausi mokytojai, jisai nežino, nes jisai ten užsidirbęs, ten dar turi 20 kitų ten zoninių vaikų. Nu ir tu tiesiog, ir mano tiesiog pasirinkimas buvo, aš tiesiog kažkurio momentu tiesiog nebedylinau su šulė. Okay. O tada vis tiek galų gale tą energiją visur dėjai ir kažkada pradėjai kraut į komediją. Tai kada prasidėjo iš vis tavo toks noras būti komediantu, tai, nu, tarkim ar ne, yra viena mokykloje skaldyti bairis ir ten, žinai, traukti per dantį klasiokus, o yra kita jau realiai kažką komedijinio kurt. Kada tai galėjo prasidėti? Šiaip visokius ten tokius kažkokius mini projektėlius, dar kažką, nu tai ten darydavau visą laiką. Tai ten kažkokį ten filmuką, visą kitą. Aš ten animaciją užsiminėjau, ten pieždavau, darydavau visokius labai, nes mano mama yra menotyrininkė. Nu tai ten labai, aš ten kažkurio metu labai pritapo man menas, aš ten man labai patikdavo piešti, aš ten ir sakau, ir tos filmukus animuodavau. Tokioje studijoje mes ten lankydavomės vaikai. Bet kad va tokie jau bajeriai, kur tu atsisėdi ir dirbi prie bajerio kaip prie darbo, nes va čia yra didelis skirtumas, dažnai komikai galvoja, kad tai yra toks, nu, tu va atėni pasvaikti, tai yra, nu, toks pat darbas. Tai va, kad pradėjau žiūrėti darbą, tai tik su stand-upu. Va tada, kai jau yra deadline'as turėti juokingą materialą, nes kitaip tau bus gėda ant scenos, tau vieninteliam bus blogai, nes visi kiti ateis pasiruošę. Nes nu, vis tiek bus ten kokie 4-5-6 žmonės ant scenos. O tai, kai tave, tarkim, pagrėbėjau į humoro klubą, tai buvo irgi stand-up kažkoks vakaras, ar ne? Open mics. Ne open mics, normalus pasirodymas buvo tada. Bet, o kaip tu atsidūrėjai ten? Aš parašiau Pauliui kepslokų e-mailą, visą du e-mailus gal, ir tokius labai erzinančius matos, ir jis, nu davai, susitinkam. Ir aš atvariau į Piano Man kabaką,
ir sėdėjo Paulius ir tuometinis humoro klubo vadybininkas, ar jau beperleidžiantis rolę Ambrazevičiui, ar vis dar esantis, Martynas Nieganas, ir jie sėdėjo, jie žiūri mane, nu ir sako, nu tai papasako. Anekdotų. Ne, nu tiesiog, nu papasako. Nu, jie aišku taip specialiai ant bajerio darė, jie taip mane provokavo, jie sako, nu pasakok. Žinai, nu ir taip ar tu nežinai čia bajerius apie save, ką čia daryt. Nu ir aš kažką pradėjau ten pasakot, kažką ten neatsimenu ten, kad tą darydavau. Ir kažkaip visi pažvengiam ir sako, nu davai, duosim pabandyti. Nu, ir... O kas savi įkvėpė stand-up'e? Vis tiek, nes tuo metu kaip ir nelabai daug buvo medžiagos, kurią gali internet ir panašiai, gal, nu kaip po truputį, nes tarkim Netflix'e dabar specialų ten belekiek. O bent jau aš kiek atsimenu, būdo Robino Williams'o apie golfą, kuris pasakojo, tipo, tas visur vaikščiojo. Aha. Ir tada po truputį Louis C.K. ten tokių bitsų atsirasdavo. Nu, aišku, kas pala dar... Pablo Francisco, Džordžas Karvinas, čia tie va pirmieji, kur tokie pikseliuotus vaizdelius atsimantinėti. Tai kur toks balsas. Šiaip, žinok, įdomus dalykas, mane įkvėpdavo anksčiau labiau jie negu dabar ir ne dėl to, kad dabar blogiau ar dar kažkas, dabar aš renkuosi kurti savo dalyką, o bet tuos į piersus žiūrėti jau tiesiog, nu, va, tiesiog, va, kad įdomu pasižiūrėti, kas vyksta stand-up'e. Bet mano, pavyzdžiui, vienas ten pirmų stand-up'ų, kurie ten iš viso daryti, tai ten jie kaip per kalkę nuimti nuo tų kitų komikų, ten ką tu, ten manieros, viskas, ten ne tai, kad bajeris ir punchline'as, nu, bet ten kažkokia maniera, kažkoks ten pora žodžių pakeista ir ten kažkaip perdaryta, pritaikyta savo, nu, ten visiškai, nu, bet čia tas, kur... Nu, tu pradžiai mokaisi groti gitarą ir tu groji coverius, tu groji tai, kas patinka. Nu, ir nebuvo kažkokių taisyklių, žinai, sakydavo, nevokit bajerių. Nu, tai aš tai čia nevokiu, žinai. Nu, taip, bet po to šitas etapas praėjo, jis ten per kokią vieną, dvi programas dingo. Nu, ir tada įkvėpimas jau atsiranda, tu ieškai jo kitur. Nu, nenori remiksuoti kitų dalykų, tu nori iš šviežių ingredientų pats daryti. Bet turi mėgstamiausią komiką kažkokį? Pas mane visą laiką vyksta kova tarp Dave Chappelle, Patrice O'Neill ir Louis C.K. Pas mane tokie trys sukasi, vieną dieną Patrice O'Neill, vieną dieną Louis C.K. ir vieną dieną Chappelle'as. Tai visi labai skirtingi, visi savaip labai patinka. Chappelle'as tai turbūt geriausias writeris mano galva. Louis C.K. Net nežinau, nu va, dabar irgi labai abu geri writeriai, nu bet Patrice O'Neill, pavyzdžiui, nu nesveikai geras deliveris, labai gerai patikė bajerį, nu žiauriai gerai, bičas turi tokį prezentą scenos, kur aš norėčiau tokį mokėti ir pas jį ateina iš to tokio, jisai ir kalėjime sėdėjęs ir dar visą kitą ir jis turi ir tą juodaodžių geto dalyką, kur yra ir tas ir bendravimas, jisai toksai, nu, griežtas ir visa kita, ir toks tipo trenkintis koja, visa kita, ir va čia tokios yra energijos, kurios aš norėčiau channelint per save ir mokytis. Okay. Nu tai va, tai biškelis, norėčiau, kikvėpia dar vis kažką, nes nu, aišku, dar nori kažką pasigrėti. Okay, nu, okay. Va gerai išsiaiškinau, per aplinkui, žinai. Okay, tarp viso to tavo pokštavimo starto, taip pat tu dar dirbai ir baruose, ar ne? Ar vienam bare, kaip ten viskas buvo? Oi, daug dirbau, net ne Vilniuje vienam dirbau. Dirbau Druskininkuose, netgi. Okay. Iš tokio senos tripako buvo perkonstruotas kabakas, kur dirbau irgi. Tiesiog norėjęs pajausti tą laisvą sielą, net dėl to ten dirbai buvusiam stripakį. Ne, nu, toks buvo, aš atsimenu, dirbau tokiam vienam bare ir tas baras buvo jo ant savo paskutinių kojų, nes savininkai sugalvojo į tinklinį marketiką investuoti, daugiau. Tiesiog mes vieną dieną ateinu į barą tvarkytis. Pirmį dienų paišyti ant sienų. Taip, aš vieną dieną ateinu tvarkytis ir jau tipo PowerPoint'o hebra išsitraukė. Ai, tipo, klijuokit savo svajonių sieną, čia Lamborghini, čia San Francisco tiltas. Tai tu tilto nori ar tu keliaut nori? Ne, San Francisco tiltas, ne, ten visi šitie, ten čia graži žmona, kuo taip. Tai, tipo, dating, o ne kavą pardavinėk, žinai. Nu, tai va, tai vyko šitas, nu, ir jie susikoncentravo laiką ten, nu, ir tas baras užlūžo. Ir aš jau jaučiau tuo metu, ir pas mane atvarė tokia kompanija iš Druskininkų hebra, kurie sako, ten padariau jiems kokteilį ir jiems labai patiko. Oi, čia kaip faina. Ir manęs priejo vienas iš jų, sako, mes savaitgalį ten šį ar ten kitą turim ralis bus Druskininkų. Ir sako, mums reikia, sako, mes turim barmeną, bet jis nemoka, ir mums reikia bičo, kuris galėtų tipo pašefaut baro ir tipo apmokyti mūsų bičą, tipo padaryti savaitgalio apmokymą ir padirbėti kaip papildomos rankos. Nu tai sakau, davai, susidarėm pinigus, atvažiavau, jie mane apgyvendino, padirbau.
Nu, žiauriai smagu buvo, ten lubas padegėm baro, ten dar vis kitą pūsdami ugnį, nu, toks labai tikrai ten, pakaušėvas neprasiskėlė. Jo, nes pučiau ugnį, padegiau lubas ir paslydau ant parafino ir man antro galvos ten vas neprasiskėliau. Bet entertainers buvo, ne, tarpsime, už baro? Nu, aš patikdavo ir, ir kažkaip su jais pabendravom ir aš neturėjau ką aš tam Vilniui daryti, žinai, tiesai, ir sakau, nu, tai... Čia jau pamokyklos, ar ne? Kaip, kada čia buvo tas laikotarpis? Čia jau pamokyklos. Aš bare dirbau, dar mokykloje pradėjau. Taip, secret. Taip. Aš dirbau priešais mano mokyklą, buvo baras, tiksliau universiteto pub. Pamokų, ne? Prieš pamokas. Oh taip, eidavo, aš ketvirtadienį pabaigdavau, pavyzdžiui, darbą, nes būdavo studentų naktis taip. Ir ten visi tipo, su LSP 4 žalų. Tai tu eidavai, tenais tūsindavai, tada eidavau, numigdavau ten kokią valandą ant sofos ir eidavau į pamokas. Arba neidavau. Bet aš tuo metu buvau Salomėjos Nėries gimnazijos prezidentas. Tai... Tu prezidentu dar mokyklos buvai? Ta prasme, bičias, kuris nelanko pamokų. Bet aš jau tuo metu jau normaliai, aš tik prezidentas nebuvau geras. Nu, tik aš tai porą kartų pasirodžiau ir vieną vakarą suorganizavau, kur Šreką visi žiūrėjo. Ir tada užteko balsavimą padaryti kitą dieną. Arba per Šreko rodymą lapelis prasintė. Tai va, tai šita. Bet šiaip mokyklą pabaigiau normaliai. Ten mano tas nelankymas buvo viduriniai metai, kada pasilikau, po to jau, kai taip atsigavimas vyko, supratau, kad reikia tiesiog... Nu va, reikia gerbti mokytojus, reikia elgtis normaliai, padaryti bent minimumą ir jeigu nepadarėjai, pasakyk. Nu ir taip. Okay. Tai buvai toksai aukštas ir gražus prezidents. Ne. Kuris nebuvai. Ne vienas. Prezidentas. Bet aš visiškai, žinokit, Trumpo dalyką padariau, nes aš atėjau tada ir aš atsimenu, aš buvau tada po baro ir buvo baisus pachmas, bet buvo debatai. Ir atėjo tokia, buvo viena pana Dovilė, kuri žiauriai pasiruošęs ir jinai turėjo laimėti. Ir aš žiūriu ją, aš sakau, tu turi laimėti, bet aš laimėsiu, aš taip žinau, kad aš laimėsiu. Oh, nes jinai atėjo su PowerPoint'u, su viskuo, su ten... Nu, ten ir su bloknotu, ir čia darysim tą, čia bus dabar aplankalai ant to, čia tas, naujos knygos, visiems viską. Kol jums atėjo alum apsipylęs dar, žinai, išvakę. Pas mane, o aš ten kažką jokingo pasakiau ir žiauriai nefairly laimėjau. Ir aš... mokyklos rednekai su balsavo. Taip, ir aš taip supratau, ant kiek yra, nu... Ir... Bet tu suvoki, kad tai visai yra persikėlę ir į nūdienas. Kalbant šiaip apie tai, kas patinka žmonėms, tai... Dažnu atveju tu gali būti nuostabus talentas, bet tu nifiga nepatiksi, jeigu taip, kažką tai šūdą pasakys, žinai. Charizmatiškas savęs pateikimas, nu tai yra čia visų judėjimų ir diktatūrų klasika. Taip. Nes aš aišku, žinai, nesakau, kad tai nėra gerai, kad nėra talentas kažkoks tai išugdytas. Taip, tai aš sakau, aš turiu meni, kad nereikia gerbti mano pozicijos kaip prezidento tos, nes tai buvo užsidirbta, nu tokiu lengvų mostų padėta į šoną ir... Ten bent jau visi kiti prezidentai, kiek žinau, toje gimnazijoje buvo labai ten ir stengdavos ir visi kiti, nu tokie bičiai, kur tu išūlė su kostiumu vaikštai, kas tau yra? Tai tavo nuotraukos nėra ten ant sienos prezidentas. Aš manau, prezident. Ne, aš manau, kad ten tipo killed in action, žinai, tipo toks juoda fotkė, kaspinas ant juodo kampo uždėtas. jis mum mirės. Okay. Žiūrėk, tu pradėjai kažkurio metu, čia kiek jau praėjo dabar, negi bijau smeluot pasimetęs per tos karantinus, aš laikė 2 metai gal, kuomet tu recenzijas pradėjai daryti, ar 3, kažkas toks. Kažkas, 3, manau. Jo, 3. Ne, nesakau, tas laikas toks biškį jau nebesuprantamas. Visų pirma, kodėl tu pradėjai recenzijas? Kiek stipriai tu turėjai mylėt filmus? Nu, man labai patiko visada, aš žiūrėdavau, kai nevaikščiodavau į mokyklą, aš grįždavau namo ir žiūrėdavau, nes visokie televizijos kanalai kartodavo filmus ir ten, žinai, kaukės visokias ir panašiai. Nu ir sėdėdavau ir kažkurio momentu tiesiog pagavau kažkokias tai ten struktūrinės dalis, jos man pradėjo patikti. Man pradėjo patikti analizuoti ir kažkaip norėjosi ir savo kurti, aš ten ir tas animacijas darydavau ir dar visą kitą. Kažkaip anksti supratau, kas yra pradžia, pabaiga, kad turi būti pabaigoje stipru, pradžioje irgi įdomu, vidury dar taip, nežinojau, bet kažkaip. Nu ir viskas tiesiog suėjo, paskaičiau knygų. Apie kiną, nu ir tiesiog taip pradėjau. O šiaip apie knygas užsiminėjai, daug skaitai knygų šiaip? Dabar tai nelabai, nors šiaip gal visai normaliai palyginus, nes... Jeigu ne su Paulium lyginį. Ne, nu tai jo, čia tas yra... Jis dabar skaito. Tas, jo, tai pradėjau apie gerimą, nes norėjau lyginti su Einikiu save ir tipo geriu ne tiek akis. Žodžiu,
Tai paskaitau biškį. Okay. Nes gerai, žinot, man vis laik labai faina, kad matosi, kad žmonėms sekasi tiems, kurie iš tikrųjų daug skaito, žinai. Ir aš sakau, kad to visai... Neskaitau aš to. Čia ir pointas. Tai tau sekasi, tai sekasi, žinai. Man tiesiog sekasi. Gerai, viskas, darai recenzijas, matai, kad jos gerai eina, kyla nebe dešimtimo, jau 100 000, tarkim, peržiūrų, jau gauni, jau Patreoną, man atrodo, susikūrė, tada ar neberods, jau pradėjai gauti kažkokių pinigų už tai, ką tu darai, ir kuriuo momentu tu sakai, blema, čia yra per maža tai, ką aš darau, reikia eit big, daryti savo kanalą, atskirą, burti žmonės ir panašiai. Aš turiu biškį problema tokia, kad aš nesu... Aš labai mėgstu daryti dalykus, aš labai užsidegęs juos darau, kai aš darau ir visa kita, ir aš atsiduodu. Bet aš turiu tą tokį, nežinau, ne tai, kad ambicijos trūkumą, bet aš taip tos trajektorijos geros kartais neturiu. Ir va čia ir atsirado mano kolega, partneris Jonas, su kuriuo mes darom dabar kanalą. Jisai, nes aš toks esu, tipo, aš turiu juodą džemperį, aš valgau pizzą tik su dešra, aš nešioju tos pačius kėdus ir aš darau tą patį dalyką. Aš, taip yra su manim. Ir mane kartais reikia judinti. Su manim gerai yra kažkoks ten stabilumas ir panašiai, bet man reikia naujus dalykus įsiūlyti. Pavyzdžiui, ten telefono nenoriu pirkti, pas mane sudaužytis, man jau pirštą pjausto, visa kita, bet maniškė sako, Dominikai, tau reikia naujo telefono, Dominikai, tau reikia naujo šitą. Ir va šitas dalykas atsirado tik pradėjus dirbti su juo, nes aš dariau recenzijas ir tos recenzijos ėjo didin, bet jos vis tiek yra recenzijos, jos yra vienas dalykas ir tu esi komikas, kuris daro recenzijas. Tai nėra, tai yra du labai tokie atrodo dalykai. Vienas yra stand-up komedija, kuris apart Katlerio ir Stonkaus nėra mainstreamas didžiulis, dabar jau yra, bet tuo metu nebuvo. Ir tada recenzijos kino, kur kinu besidominčių žmonių irgi ribotas kiekis yra. Ir tu taip kažkaip, ir va tada jau kanalas atsirado tada, ir jau ambicija save plėsti ir suktis į tokį jau pilnesnį entertainerį, no pun intended, tai tada atsirado jau tada. Okay. O turi planų dabar dar kažką plėsti? Kažką kurti? Tai visą laiką mes dirbam kiekvieną dieną labai daug. Žinau, kad čia visi šitą sako, bet mes grindinam tai konkrečiai. Ir sėdėm ir visą laiką strateguojam, galvojam, ką daryti. Stebim rinką, eksperimentuojam ir kartais nepavyksta, kartais biškį nudegam, bet kartais kažką pramušam. Okay. Super. Žiūrėk, tu daug metų buvai humoro klube visai, ar ne? Ir, vis dar yra. Taip. Okay, ir buvau, ir esu, noriu užbaigti visio karjerą. Šiek tiek vis tiek atgal žingsnį dėsim, nes ką noriu paklausti. Buvo toks vis tiek laikotarpis, kuomet taip, klojumas humoro klube, viskas okay, fainai svaro, bet pavadinkim, neišovė tavo populiarumas ilgą laiką, ne? Taip. Kaip tu manai, kas tau padėjo į tą didį populiarumą pataikyti? Nes aš sakyčiau, kad tu dabar esi būtent savo industrijoje, ar ne, humoro industrijoje, tu esi žiauri kietas, tu esi man tikrai drąsiai vienas iš top 3, žinai, fainiausių, žinai, bičių. Kas kiti du? Nes... Ne, realiai. Bartuševičius ir Apolonija Zizirskienė. Man Katleris, Jen ir Bartuševičius. Man yra dar du žmonės, kurie top 3 patenka, žinai. Taip. Tai va, ir va, kaip manai, kas tau padėjo iššaut? Nes tikrai ilgą laiką buvo toks struggle. Tai va, šitas dalykas ir buvo. Tai jo, ta prasme, aš visiškai šitą dalyką irgi mačiau, Narkotikai, manau, atsakymas galiausiai. Ne? Ne narkotikai, o... va, Žygis labai gerai iš tikrųjų užklausė. Čia toks yra, kur žmonės stebėjo, va, irgi kitus žmonės iš šono, kurie irgi bando pasidaryti Lietuvoje karjerą šaubizę. Kas tu toks esi? Kaip tave apibūdinti? Ir būna žmonės turi kažkokį dalyką ir ten apibūdina rūbų dizainerį, ten, žinai, dar vis kita mama, rašytoja ir dar vis kita. Ir tie dalykai būna kartais išsibarstėję, nesuveikia kartu. Dzin, kad tu vieną knygą parašęs ar dar kažkas. Ir tokio nėra vientiso dalyko. Ir vat kažkaip va šitas kanalo pradėjimas daryti stipriai, iš esmės ir ėmė apibrėžti platesnėje auditorijai maždaug, ai, tai gerai, jis maždaug daro va šitą. Nes, tipo, komikas, kino recenzentas, toks, tipo, kovotojas balerūnas, žinai, toks, jis yra toks, kažkaip nesusiję du dalykai, abu liktais neblogai daro, bet negali sudėti į vieną žmogų, kurį norisi žiūrėti skirtingom progom. Yeah. O vat dabar, kai jau yra ta kryptis, tai tada pasižiūri podcast'į arba pasižiūri
recenzijų arba pasižiūri dar kažkur, tada galvoju, ai gerai, aš ir gyvai noriu pamatyti ir stand-up, ir toksai dėliojasi, dėliojasi, ir kažkaip atrodo tos tuščios grandys nuo vieno iki kito tiesiog ėmė pildytis. Taip. Okay, good to hear. Aš žiek dar irgi manau, kad su to labai čia susiję glaudžiai, bet tu praktiškai socialinėm medijom, tarkim, ar ne Instagramu, tu, nu, galim sakyti, nesinaudodavai anksčiau. Mm-hmm. Realiai, drąsiai tu galim sakyti. Ir kažkurio momentu, bet mes čia dar prieš einant kalbėjom, kad nusprendė viskas, man reikia bent 10 štukų, aš galėsiu daryti swipe up, tarkim, ar ne, mm-hmm. ir aš po truputėlį bildinsiu, žinai, savo auditoriją. Tai, tarsime, tas pats Instagramas, kodėl tu anksčiau nepradėjai to daryti, nes tu ganėtinai vėlgi vėlai iššokai iš tą traukį. Mm-hmm. Vienas dalykas yra tingi, kitas dalykas yra aitas kažkaip, žinai, tu vat kai darai ten bajerius rašai stengias ir ten komediją ir ten dėl meno ir susiplėšusiais džinsais vaikštai, nes aš tipo dėl meno taip. Ir visa kita kartais pradeda atrodyti, kai kiti žmonės daro kitus dalykus, pavyzdžiui, reiškiasi socialiniai medijai, tu pradedi žiūrėti kaip į tokį aš, taip, story dėsiu, ką aš šiandien valgiu. Ir tiesiog pasikeitė požiūris į tai, kad, nu, daryk tu ką darai, daryk gerai, nemažink kokybės, daryk ten komediją, bet duok žmonėms žinot, kad tu ją darai. Mm. Nu, taip, pasidalink, nu nepamojina. Tai irgi yra darbas, tai yra tavo darbo dalis. Tu esi entertaineris, jeigu tu nori, kad žmonės pirktų bilietus į tavo pasirodymus, jeigu nori, kad jie žiūrėtų tavo podcastus, jie turi žinot, kad tu egzistuoji ir kad tave reikia žiūrėti. O jau perlipai per save, kad tipo, nu, aš tikiu pradžiai, kad tu per prievartą darydavai stories visokius. Tai pradžiai reikėjo, nu toks tipo, nu taip, nu čia tas nusistatymas, nu ir ožiuojas, žinai, mm. bet nu pasiožiuoji, tada padarai, žiūri, kad visai neskauda. Nereikia man tenais nu, kažkokių nesąmonių daryti, nereikia man kažkokių tai daryti dalykų, kurių man gėda, ar dar kažkas, aš galiu savo bajerius pasakoti, aš galiu, tai tiesiog yra kita platforma, kurioje kartais reikia atidirbti ir parodyti, kad išėjo dalykas, va, kviečiu, įdedi bajerį, jeigu kažką ten jokingo sugalvoji. Okay. O žiūrėk, mes klausim tavęs apie tavo humoro idealą, prieš tai tu įvardyji 3 netgi, o pavyzdžiui, tu manęs paklausi, kas mano yra top 3, o kas tau yra top 1 Lietuvoje komikas? O čia kaip galim sudeginti? Ne, čia, aš nemanau, galvoju, šiaip... Po to galėsim pakeisti, jeigu ką, jeigu... Jo, galėsim titrą, žinai. Aš manau, kad geriausius komedį duomenis Lietuvoje turi Katleris. Mm. Tas dalykas, nes mes, kai buvom netgi pas vėl te patys podcast'e, mes sėdėjom ir netgi visą laiką, pavyzdžiui, mes apsitarėm su Jonu po visko, po visų ten pasirodymų, po visko, po ten kitokių pasikalbėjimų, vidury kitokių pasikalbėjimų, ką daryti, ką pasimti iš tos vietos. Ten, pavyzdžiui, nežinau, darom kitokius pasikalbėjimus, aš šneku, pirma dalis, mes tada susitinkam pertraukui, mes tipo paveržiam, jisai ant lentutės pabraižom, man, ai, supratau, Derin. Nes jisai iš šono žiūri, jo, nu, režisūra iš esmės. Mhm. Tai lygiai tas pats mes išėjom iš podcast'o ir jisai sako, žiūrėk, Katleris, kabinasi už kiekvieno kabliuko, bairio. Mm-hmm. Mokykis šito dalyko. Čia sako, žiauriai geras dalykas, nes čia yra tas toks, nu, vat komik, yra vat žmonės, su kuriais sunku palaikyti pokalbį. Tu su jais šneki ir jie netesia tavo dalyko. Tu jų paklausi, jie tavo atsako, nu jo, ir komikui čia yra kirvis, viskas. Tu nepateiki savo komedijos, tu neparodai, kad tu įdomus. O Katleris už kiekvieno kabinasi. Mm-hmm. Mažiausias kabliukas, pats blogiausias, jis ieškos, kur yra paralelė jo gyvenime. Ir va dėl to jį yra įdomu žiūrėti. Tarp kitko, dėl paralelės, būtent man Katleris dėl to irgi žiauriai patinka, jis tokių ištraukia paralelių, kur ta prasme, tu galvoji taip, tai yra visiškai 100% atitinkanti situacija, bet manas, žinai, toksai, bet kaip tu seniai tai ištraukia? Nes tai yra, raumo ir tai yra treniruoja. Taip, žiauriai geras, okay, tai žodžiu, statom Katlerį į aukštą lentyną visai, bet visi komikai Lietuvoje vis tiek turi tą tokią pažvenk iš kito kultūrą, ne? Nu, kažkaip apskritai ne tik komikai, apskritai Lietuvoje yra tas šitas. Šiek tiek pasiteičiok, šiek tiek kažką ir tai bus jokinga. Ir tarkim, kaip tu vertini tą patyčių tokią kultūrą, ne? Manai, kad tai yra skatinimas. Taip, ir gerai. Ir gerai? Good. Todėl, nu, gerai, žiūrėkit. Žmonės, kurie gyvena, ne visi žmonės yra komikai ir ne visi žmonės yra jokingi. Daugelis žmonių nėra, iš savęs nėra jokingi ir su tuo viskas yra okay. Ir komikas, tu turi turėti skūrą. Jeigu tu daužai bairius, tu varai ant visų grupių, tu spardai žmonės, tu spardai žmonių trūkumus, spardai ir savo, žinoma, bet tu labai daug palieti visokiausių nervų. Ir jeigu tu neturi skūros pats į save šito dalyko priimti, tu neišgyvensi šitoj
nu, sferoje. Čia, nu, čia sparingas tiesiog taip, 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 taip. Yra. Jeigu tu, jeigu tu bokse, tu neduodi į vieną pusę, visą laiką jie abie eina dalykai. Mm-hmm. Tai lygiai tas pats. Ir, ir, ir va šitas dalykas, jis yra kartais iš šono atrodo, oh my god, ir tai, ir, ir, ir tai nėra tas pats, kas tu mokykloje sėdi ir ten vaiką daugini. Ne, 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 tai yra suaugę vyrai ir moteris, kurie susirenka ir savo norų vieni kitus daužo. Nu, čia yra, mes taip, susirinkom į bokso salę. Taip, taip, taip. Aš dėl to viskai sutinku, aš dėl to galvoju apie tos, žinai, nu vis tiek yra jaunimėlis, žiūri. Matau, tai. Kaip gali išmokti pasiderti iš kažko, žinai. Bet aš dėl to galvoju, ar nėra kažkokio tokio pasvarstymo, žinai. Lem, gal mes šiaip per daug pušinam, galbūt čia realiai vaikai užaugs dabar ir daužys vienas kitą mokykloje, žinai. Ai, tas think of the children dalykas, nu tai žinai, nu, ką, nu visur yra, visur yra rūkymo, visur yra sekso ir visur yra patyčių. Dėl to pritariu, taip. Jo, taip. Na, okei, kitaip tariant, mamas, mamas, šimt metų. Pakelk, tai jau reiks su mama kalbėti. Pakelk, persekalbė, prašau. Alo? Labukas. Labas, mama, aš biškį filmavime dabar. Labą dieną. Labą dieną. Galvo kažką pasakys, žinai, bet tavo balsas, man atrodo, buvo tas, kur išgazino. Nope, iš karto. Jo, gerai, gerai, perkim dar prie vieną tokią klausimą, aš taip pat tokiai, žinai, pamąstymai. Praktiškai visi populiariausi podcastai, populiariausi stand-upai, nu, sen neįmanome be keiksmažodžių. Tai pasakyk man, ar įmanom padaryti žiauriai gerą, populiarų, kur visi žiūrėtų, visi plotų, verktų, cyptų, tokį tarkim stand-upą ir nesusikeikus nekart. Taip, Jerry Seinfeldas yra, yra toks komikas, pats daugiausiai uždirbantis pasaulyje komikas. Mm. Jis dėl to ir uždirba daugiausiai, nes jis yra plačiausios auditorijos. Viskas įmanoma. Okei, okay, o tai tarkim, nesibandęs kažko panašaus, tarkim, Lietuvoje? Nesibandęs nesikeikti, tą norėjai pakomis. Ne, taip, ne, nu, nu čia meninė priemonė, manęs močiutė šito klausdavo. Sakydavo Dominika, kad negali nesikeikti, sakau, galiu, galiu, aišku, galiu, aš, nu, kas man yra, aš galiu nevažiuoti greit su mašina, galiu, bet aš važinėju taip, čia mano stilius, ir tai yra meninis, tai yra meninė išraiška, kuri man ne... Nes aš tos keiksmažodžius irgi skaičiuoju, aš likštynės tikrai skaičiuoju, tos visos, visi dalykai lygiai taip pat yra strateguojami. Lygiai, taip, taip. Taip, pat, lygiai taip pat esu režisuojamas iš šono stand-upose, kur sakoma, va čia užlikštinai per daug, čia turi sugrįžti, čia gerai, čia palenk, čia dar okay, visą kitą. Nice. Visa tai yra labai apgalvota ir tiesiog kartais tai ant scenos biškiai atrodo kaip toks autistinis chaosas, bet, bet tai yra, nu tai yra, to ir reikia. Taip ir turėjo būti. Taip, taip, taip. Ja. Supratau, tai gal kokia anekdota. Gerai. Nežinau, man labai fainai yra, aš tikrai pakalbėti su Dominiku, ištraukti iš jo dalykų, kurių šiaip nesugirdėjęs galbūt kai kurių. Tai nežinau, Deividai, jeigu dar nori kažką paklausti, ir aš... Norėčiau, kad palinkėtų mūsų auditorijai kažko gražaus. Gerai. Čia nauja rubrika dabar. Gerai, mėlyje, Sportland auditorija. Svarbiausia, ir atminkit, kad Deividas Maconka nėra matę. Ir jis tiesiog mano, kad jie neturėtų tuoktis ir turėtų vaikų. Gerai. Tai gerai, mes pasiruošę keliauti maršą, šaiką. Jau tiesiog laikas tiksi. Žinau, kad galbūt pamatysit jau po maršo šitą mūsų video, tai kad tikiuosi, kad susitikom ten ir visi atvyko. Gerai, tiek žinau, ačiū tau, žiauriai, senim. O, tai jau, susidėžim. Iki. Ate. Sportland. Be First Podcast.